Labai diena. Labas rytas. Rytas. Labai čia šalta. Kažkaip nepašildė, ne? Nu, pasirodė, kur čia mes atvažiavom. Matok, į šiaurę kažkokią. Šiaurę. Net nesinori nusinkam šonu. Žodžiu, žiauriu šalta, MTB Karma Ignalinai. Aš panašu, kad net iš vis nedalyvausiu, nes biškį sergu. Nes sušalo, kol atvažiavo. Jo. Varysiu tiesiog palaikyti draugų. A čia visą laiką pas jūs tam krašte taip šalta? Ne, tik šiandien. Ne. Nu, trasa tai vaizdinga. Atkarpa. Dar gali tą vandenį čia nukrist. Gali, ja. Į valtį. Būsim išsimaugę, nenorėdami. Parlėkė Dominikas. Atrodo, kaip nieko nebuvę. Nu, svorį atgal ties rankas. Aha, biškiai ant priekio. Nes tu bek neatsistoji nuo balnelio. Bet esmė, supratau, atrodo. Va, lygiai tas pats variantas blogas kaip. Vairas sunkus. Super. Matai, vaikai geriau varą. Lengvas, kaip ir sunkus. Tai ir važiuojam. Na, priekinio ratą nusileidžiu. Vis... Va, kam reikalinga rėmo apsauga, kai susisuka vairas. Čia tie, kas turi droperį, labai praversti. Gal rodiklių mažiau, bet jūs visą laiką esate sugaudyti ilgą laiką tinkle. Startas ir važiuoja sporto grupė. Dar ne, adrenalinas kyla. Dar ne, nu pasikankinkit, pasikankinkit. Transvą irgi reikės kankinti, bet ten dar įmint reikės. Važiuojam! Ką, ištartavo visi. Važiuojam pagaudyti kadrų. Va, jau atlikė. Op, op, šaunuolė, Jurgita, op, op. Gražu čia. Ignalinoj. Važiuojam pagaudyti kadriukų prie įdomesnių vietų, tai bandysiu paimti vieną downhillą ir paskui tokį hopperį, dirbtinę trampliną. Go, fakelai, go! Go, go, go! Vienas pabėga. Šanuolis Pavlai, minutę atsilieki. Minutę nuo fakelą. Tiesiai. Va, klaidina tas poskis, jo nusuka į kairę biškį. Op, op, op. Čia, tok. Op, op, op. Jo, čia neaišku. O. Atsargiai. Čia vis į tą pusę. Ai, ai. Visi papusė. Nu, bent video geras gaus. O, irgi, visi nori sukti į kairę. Atsargiai tiesiai, visi tiesiai. Važiuok tiesiai, tiesiai. Ką? Tiesiai. Atsargiai tiesiai. Važiuok į tiesiai, ne į kairę. Tiesiai. O aš kaip tik per apšlimo ratą, man norės į dešinę nuvažiuoti. Visi nori į kairę su. Kai mato, kas priekį važiuoja, tai gerai. Bet geriau, jau. Ja. Važiuokit tiesiai. Greičiau.
Eini, nu. Arūnai, davai, varai, kur varai? Šaunuolė Davilė. Jė, geriau negu pirmą kartą. Nu? Lenk visus bičius stabdė tave. Nu va. Lengviau nuo kalnos elektrą. Čia tokia ilga kilpa, jeigu nevažiuoji per trampliną. Vau. Wow. Op, op. Opa, priedai, šaunuolis. Kaip vanduo? Maniau, žinau, bus šaltesnis. Jo, gan šiltas atrodo. Taip pat čiupinėjus. Bet giliau neįsiu, nes kažkas man pakojo. Tai žolytės pak... Dominikai, gelbėt merginas. Manau, plaukt moka. Moka. Apsimena tik pat, kad moka. Ką jūs? Nematom. Nematom.